Što mi jedim, ką mes valgome, učimsa pisat zapisku, mokomės rašyti raštelį. Pirmiausiai išmokime šios žodžius ir žodžių junginius. Ovaščiai – daržovės, avašnoj sup – daržovių sriuba, avašnoj salat – daržovių salotos, avašnoj magazin – daržovių parduotuvė. Fruktai – vaisiai. Fruktovai sok, vaisių sultis, fruktovai salat, vaisių salotos, fruktovai kokteil, vaisių kokteilis. Mėsa, mėsa. Mėsnoj, su mėsa arba mėsinis. Mėsnoj salat, salotos su mėsa. Mėsnoj buljon, mėsos buljonas. Mėsnoj magazin, mėsos parduotuvė. Naučykis pisat zapisku. Išmokite parašyti raštelį. Pažiūrėkime į pavyzdį. Raštelis primena laišką, tačiau yra daug trumpesnis. Pradedame nuo kreipinio, kam skirtas raštelis – įračka. Toliau trumpai paaiškiname, ko mums reikia, ko mes prašome. Kupi pažalsta pomidorai, agurcai, lūk. Paprikų į majonez, dengina stalį. Mama, pasirašo, kas rašė raštelį. Вам задание. Вы хотите испечь блины? И напишите записку брату. Попросите купить продукты. Пользуйтесь рисунками. Jums užduotis tokia. Jūs ruošiatės kepti blinus, parašykite raštelių broliui ir paprašykite nupirkti produktų. Galite naudotis paveikslėliais, kurie yra vadovėlyje. Galite pabandyti parašyti ir daugiau raštelių, paprašyti produktų kitiems patiekalams.